pristato naujasis Škoda Superb. Stilius, erdvė, ateitis. Škoda. Simply clever. Sveiki, su jumis laida Ne vienas kelyje. Tikriausiai girdėjote, kad pirmąją rugsėjo savaitę vyko prevencinė policijos priemonė sąlyginių pavadinimų nulis tolerancijos viršytam greičiui. Jos metu visi šalies keliuose esantys greičio matavimo įrenginiai buvo sureguliuoti taip, kad fiksuotų net ir mažiausią kelių eismo taisyklių pažeidimą. Ypatingas dėmesys buvo skirtas kelių ruožams, šalia kurių yra iki mokyklinio ugdymo ir mokymo įstaigos. Būtent tokioje vietoje mes su kelių patruliais ir tikrinome, ar laikosi greičio vairuotojai. Nuo rugsėjo gerokai padidėjęs automobilių srautas, gatves turi dalintis su naujus mokslo metus pradėjusiais vaikais. Nors skuba visi, jaunieji eismo dalyviai moka dar ne visas kelių eismo taisyklės, negeba įvertinti automobilių greičio. Kelių policija pirmąją rudens savaitę skyrė didelį dėmesį eismo kontrolei gatvėse šalia mokyklų. Tačiau jaunaisiais eismo dalyviais pasipildęs pėsčiųjų srautas, matyt ne visus vairuotojus privertė vairuoti atsakingiau. Vieną rytą šalia Vilniuje esančios mokyklos tuo įsitikinome ir mes prisijungę prie automobilių greitį tikrinusių policijos pareigūnų. Rodos vairuotojų galvose visos mintys sukasi tik apie darbą. Niekur kažkaip tai paskubėjom į darbą vėluojam. Tai darbo mieste randat kur paspausti? Tai, kad kažkaip tai pasipuolė taip. Tai darbas skubu. Darbas skubu. To ar žinot apie akciją, kad šią savaitę vyksta, kad netoleruoju jokį greičio? Žinau. Bet vis tiek tenka greitį čia pedalą paspausti, ar ne? Teko. Taip atsitiko, nežinau. O tai darbas svarbiau negu saugumas taip mieste, judrioje, gatvėje, tokiu greičiu? Tiesiog, nežinau, pagalvojau, kad nieko negalvoju iš tikrųjų. Tai spėjo skubot, darbai, visa kita, ar ne? Taip. Na, bet prie pat mokyklos. Būna. Ar girdėjote apie akcijas, kad jokios tolerancijos greičio viršytojams? Teisingai. Bet vis tiek, policijos pareigūnai galbūt iš tolo puikiai matėsi, jie niekur nepasislėpė, tai kodėl taip važiavot? Net nemačiau, kiek važiavau, atrodė ramiai. O čia jūsų toks kasdieninis tempas, ar kaip? Panašiai. Žinote, kad važiuojate palei mokyklą, į kelią gali vaikai išbėgti, prie perėjos laukia. Nepagalvojate apie tai? Pagalvojom. O policijos pareigūnų stovinčių nematėt? Nepastebėjau. Na, jei jau pareigūnus ryškės palmėmis lemenėmis nemato, tai kaip gali pastebėti vaikus, kurių mokykla visai čia pat? Štai šio Audi vairuotojas į darbą vėlavo taip stipriai, kad intensyvioje gatvėje su daugybėje kertančių pėsčiųjų perijų sugebėjo pasiekti 92 km per valandą greitį. Matyt, lygintuvą namie jungtą palikot? Ne, nepalikom. Į darbą važiuojam. O tai kodėl taip greitai mieste važiuoja? Nu, biški šiaip, ryčiau taip normaliai. O tai kodėl palei pat mokyklą, tokio judrioj gatvėj, kur eismas, pats eismas dėl piko juda gana lietai. Nu, bet ta prasme, žali šviesoforai, signalai, tiesiog, nu, būtų raudonas, aišku, arba mirksėta, tai aišku, taip neskubėtumėm. O jeigu pėstieji, moksleivai, vaikai išbėgs į kelią? Tai ačiū Dievui, bet neišbėgo niekas nieka. Toks lėkimas ne tik nesutrumpino kelionės, bet ją net ir prailgino geromis 15 minučių, kol pareigūnai pildė protokolą. Viršiau, nieko nepadarysis. Teks atsakyti už savo veiksmus dabar. Na, kai kariai vairuotojai dėl baudų pernelyg nesisėlojo. Netgi jautėsi valstybė reikalingi. Tai reikia kartais paremti ir valstybę. Iki 8 valandos ryto budėję pareigūnai, kol visi moksleiviai saugiai pasiekė mokyklą, sustabdė 6 automobilius už grubų greičio viršijimą. Nenorėdami užkimšti judrios gatvės, dar bent 20 vairuotojų nufotografavo. Baudos bus išsiųstos paštu. O žinote apie akciją tą, kad šią savaitę nulis tolerancijos greičio viršytojams?
Bet vis tiek spaudžiu. Nu, kad vėluojam į darbą, tai dėl to ir... Mieste, judrėje, gatvėje, tokiu greičiu. Tiesiog, nežinau, pagalvoju, kad nieko negalvoju iš tikrųjų. Tikrai, kartais vairuodami automobilius mes per mažai galvojame, o tada griūna gyvenimai, dūžta likimai. Tiesa, daugelis iš mūsų ką tik kalbintų vairuotojų buvo labai nuoširdus ir gailėjosi, kad elgėsi neatsakingai. Tikimės, kad nuoširdus pokalbis su jais bus kur kas geresnė prevencinė priemonė ir pamoka nei policijos išrašytas baudos kvitas. Nu, dabar norėtume paskelbti šios akcijos rezultatus. Jie tikrai įspūdingi. Kaip skelbė policija, pirmąją rugsėjo savaitę policijos pareigūnai šalies keliuose vykdė sustiprintą transporto priemonių važiavimo greičio kontrolę. Visi keliuose esantys greitį fiksuojantys prietaisai buvo suderinti taip, kad registruotų automobilius, kurie važiuoja net minimaliai viršydami leistiną greitį, atmetus prietaisų paklaidą. Ypatingą dėmesį policija pirmąją rugsėjo savaitę skyrė leistino greičio viršėjimo atvejams prie ikimokyklinio ugdymo įstaigų, mokyklų, kitų vietų, kuriais gali dalyvauti nepilnamečiai. Jau pirmąją šios akcijos dieną, rugsėjo pirmąją, visi šalies keliuose įrengti greičio matuokliai užfiksavo daugiau nei 30 tūkstančių greičio viršėjimo atvejų. O štai kokie visos savaitės rezultatai. Na, galėčiau pasakyti, kad per šitas 6 dienas, tai yra nuo 1 iki 6 dienos, buvo užfiksuoti daugiau negu 132 tūkstančiai greičio viršėjimo atvejų. Ir iš jų daugiau kaip 86% būtent tie, kurie iki 10 km per valandą. Kokie skaičiai būdavo anksčiau, kaip palyginimai? Na, kai tolerancija buvo didesnė, tai per parą maždaug būdavo užfiksuojama nuo 800 iki 1000 pažeidimų. Tai reiškia, per savaitę būtų 7000, o dabar 132000. Taip, visiškai teisingai. Apie 20 kartų daugiau. Vairuotojai pripratę buvo važiuoti ne didesniu kaip 50 ar 60 greičiu, bet važiuoti nuo 50, nuo 60 ir truputį daugiau. Kartais net ir 11-12 km per valandą. Ir visiems atrodydavo, kad kelių eismų taisyklėse parašyta važiuoti ne didesniu, bet, sakykime, 50 ir apie 50, o tai reiškia ir daugiau. Na, iki 10 km per valandą už viršymą yra įspėjimas. Tai iš tikrųjų nuoboda tikrai nėra didelė. Tik tiek, kad iš vairuotojo jau atimama galimybė kitą kartą per metus viršijus susimokėti pusę baudos, tai yra nurodyma. Šiame dideliame pastate darbuotojų užteks, kad išrašyti ten kvietimus baudos tiem 132 tūkstančių pažeidėjų? Na, iš tikrųjų dar apie tai negalvojom, kadangi dėl vienokių ir kitokių trukdžių dar vis yra atsilikimas ir bandom pasivyti tai, kas anksčiau buvo. O kai jau prisivysim būtent šią savaitę, kuri buvo, na, iš tikrųjų bus sprendimas priimtas. Ar tai bus kaip prevencinė akcija, ar iš tikrųjų vienam kitam gali ir nepasisekti. Na, galiu pasakyti, kad keletas vairuotų jau yra gavę įspėjimus, kadangi atėjo baustis už kitus pažeidimus, na, ir tuo pačiu buvo įspėti ir už padarytą pažeidimą iki 10 km per valandą. Policijos atstovai pastebė, kad akcija davė bent jau laikiną rezultatą, nes kiekvieną dieną nustatytų pažeidėjų skaičius turėjo tendenciją mažėti. Tad prevencinės priemonės žadamos ir ateityje. Taip pat turėtų mažėti greitį registruojančių prietaisų tolerancija. Vienu ar kitu momentu ta tolerancija tikrai mažės, kadangi jau siūlome keisti įstatymo nuostatas, kad kuo daugiau automatizuoti darbą, siunčiant pranešimus apie pažeidimus ir įsigaliojus bei pakeitus įstatymus ir daugiau tapus automatizuotam darbą, iš tikrųjų tolerancija mažės. Na ir atitinkamai bus daugiau kreipiama dėmesio į greičio viršymą. Teko girdėti, jog nuo kitų metų pavasario baudos už greičio viršymą ženkliai padidė. Na, sakykim, kad jos labai ženkliai didėtų, tikrai taip nebus, bet kad jos didės, tikrai. Aha.
Esame ne Formulės 1 trasoje, tarp Kauno ir Vilniaus neseniai atidarytame kartodrome. Kartingo specialistai sako, jog tai pati geriausia trasa visoje Lietuvoje, kurioje galima ne tik linksmintis, smagiai važinėtis, bet ir mokytis saugaus vairavimo pagrindų. Paprastai tokias trasas projektuoja užsienio specialistai, atvykstantys iš Vokietijos ir kitų šalių, imantys baisinius honorarus. Tačiau šią trasą, kaip nekeista, suprojektavo pats jos savininkas, kartingo entuziastas Vytautas Leščiauskas. Pats ją statė, pats ją ir finansavo. Taigi vis tik, kas yra ta kartingo mašinėlė? Tai yra žaisliukas, kuria labai smagu lėkti, lenktyniauti, stumdyti su kitais, varžytis, džiaugtis, atvykus pirmam į finišą. Ar tai yra rimta mašina, su kuria galima mokytis vairuoti, išmokti elgtis ekstremaliose situacijose? Vytautai, daugelis turbūt vaikų įsivaizduoja kartodromą, kaip padangų kalnelį atveža sunkvežimis šalia prekybos centro, išdėlioja ir tada toje aikštelėje tiesiog vyksta pasivažinėjimai, varžybos ir taip toliau. Turbūt toks yra standartinis supratimas. Kodėl dabar reikėjo daryti tokį didelį kartodromą, kažkur tai taip sudėtingai, išleisti kone milijoną, kam to reikia? Na, iš tikro taip ir turėtų tada atrodyti kartodromas ir jeigu yra stereotipas kitoks, reiškia, mes turim tą stereotipą pakeisti. Dėl tų kartodromų, kurie yra aikštelėse tarp padangų, tai taip pat jie turi teisę gyventi, sakykime, ir turi savo nišą. Ir tai yra taip pat kaip toksai, sakykime, mobilus būdas daryti tą pačią paslaugą, kurią mes dabar darom. Didelių kartodromų nėra daug Lietuvoje. Aš taip tikiu, kad tai yra patogesniai vietai. Tai yra nauja konfiguracija pagal Lietuvos kartingo federacijos, tarptautinės kartingo federacijos reikalavimus ir manom, kad trasa gavosi pavykusi. Ar čia yra vis dėlto tik tai daugiau tokia imitacija, pasilinksminimas, ar tai tikrai yra, sakysim, vairavimo įgūdžių tobulinimo poligonas? Jisai, sakyčiau, yra skirtas ekstremalaus vairavimo įgūdžių, kadangi kasdien važinėjant kelyje mes turim reikalingi vienokie įgūdžiai, o kai mes papuolam į, sakykime, avarinę situaciją, reikalingi visai kitokie įgūdžiai ir dauguma vairuotojų nėra niekad susidūrę su tokiom situacijom. Kartingo trasoje mes labiau priartėjom prie ekstremalių avarinių situacijų ir vairuotojas pravažiavęs šį čia vieną, antrą, trečią kartą, jisai turėtų jau įgyti refleksą šio kitokį, ką daryti, jeigu, pavyzdžiui, pradeda čiuošti automobilio galas, ar ne, tai yra, jeigu to niekad nesipatyręs, tai greičiausiai tai gali baigtis ir avarija kelyje, bet pamačius, pabandžius tai kartodromę visai saugioje aplinkoje, saugiam kontekste, manau, kad vairuotojo elgsena bus kelyje šiek tiek kitokia. Ar yra tiesiog kažkokių žmonių, klientų pas jūs, kurie ateina ir sako, vat, Vytautai, ką daryti man, kai atsitinka taip ir taip kelyje? Mes planuojam užsiimti tokią veiklą. Ne tik vaikam, bet ir suaugusim tą tokią mokyklėlę. Mokyklėlė būtų susijusi ne tik su siekiu išmokyti greičiau važiuoti, tačiau ir su saugumu. Čia tiesiog galima išmokti kokius elementus saugaus vairavimo. Tarkim, suvokti turbūt pirmiausia, kada reikia stabdyti prieš posūkį turbūt, kad neišlėktum iš posūkio. Po to, kaip pasirinkti tinkamą greitį, kad vėlgi išlikti trasoje. Taip pat galima suprasti, čia jau per kažkiek laiko važinėjant, galima suprasti, kuo skiriasi šlapia danga nuo sausos. Klientai, kurie apsilankys per lietų, tikrai pamatys, koks yra skirtumas. Aišku, čia padangos yra slikai, jie šiek tiek yra slidesni, sakykime, šlapioje kelio dangoje, tačiau aš manau, kad kiekvienam vairuotojui būtina pajusti tą skirtumą. Plius parodyti, išmokyti, koks greitis galėtų būti, kad žmogus pajustų per
perkrova, ties kuria prasideda slydimas su kartu. Aš manau, kad tai yra panaši perkrova turėtų būti ir su automobiliu pradedant slysti. Ta turėtų pajusti, kur yra riba. Būtent ribos pajutimui visuose aspektuose. Čia labai gerai galima pajusti, kas įvyksta, kai du kartai susiliečia. Turbūt galima įsivaizduoti, padauginus iš kažkiek, kas įvyks, jeigu du automobiliai susilies. Efektą kontakto galima prognozuoti. Tai dažniausiai kartais kontaktai vyksta gana švelnus, tačiau irgi juntami. Ir kaip sako, dauginimo būdu galima įsivaizduoti, kas būna. Turbūt praleidus pusvalandžiuką šiame kartodrome, turbūt jau nebesinori nieko daryti prie automobilio vairo. Keisto, neįprasto. Taip, aš jau esu minėjęs, kad aš nuolat praktikuoju šitą sporto šaką ir pažeidimai, sakau, iš mano pusės jie nėra tokie dideli ir neturiu tokio poreikio lakstyti greičiau. Aš pakankamai išsilieju trasoje, kad man nereikėtų vairuoti BMW kelyje. Kaip jūs apskritai atsiradote kartingė ir kaip tas kartodromas atsirado, pradėkime nuo pradžių. Tai pirminė idėja buvo būtent savo klubo labui padaryti gerą darbą, tačiau tas geras darbas peraugo ir į tokią didelę idėją. Na, matėm tiesiog, kad yra galimybių finansuoti šį projektą iš Europos Sąjungos ir nutarėm to pasinaudoti. Kaip visa tai atsirado, nu ką, sėdau prie popieriaus lapo ir ėmėjau braižyti. Pradėjau nuo paprasčiausių elementarių reikalavimų, kurie keliami trasoms. Tai yra privalomi elementai ir tuos privalomus elementus sujungiau, sakykime, su savo fantazija, savo išmonė. Ir gavosi tokia trasa. Visos paieškos driekėsi tarp Rumšiškių ir Vievio. Aš visada norėjau maždaug šitoje vietoje daryti ir būtinai, kad tai būtų matoma nuo autostrados vieta. Kad žmonės važiuodami pamatytų šitą objektą kaip didžiulį stendą, sakykime, kaip didžiulį gyvą stendą, kuriame vyksta judėjimas, liejasi emocijas iki pat autostrados, sakykime, ir ten galima pasisemti. Vietą rinkote dėl to, kad yra ir Kaunas, ir Vilnius, ir Ukmergė netoli. Taip, aš vėlgi paskaičiavau, kad taip iš akies, sakykime, kad pusės valandos spinduliu čia turėtų būti milijonų žmonių gyventi. Tai yra Vilnius, Kaunas, Jonava ir kiti mažesni miestai. Yra labai daug darbų. Tai jausmai ir emocijos yra tokios, kad šiuo metu aš gavau labai didžiulį įsipareigojimą užbaigti pradėtus darbus, nes yra didžiuliai laukia darbai, kurių asfaltas tai tik pradžia. O visa kita yra prieš akį. Po 20 ratų su kartodromo šeimininku Vytautu trasoje pasijutau smagiai. Pažinau šios trasos ypatumus, posūkius, trajektorijas. Susipažinau su mašinėlėmis, tačiau svarbiausia jaučiuosi lyg gerą mankštą padaręs. Iš tikrųjų, jeigu būčiau toks turtingas kaip Numavičius, savo kieme įsirengčiau kartodromą ir rytą vakarą daryčiau tokią mankštą, kad jaučiausi gerai ir keliuose važiuočiau saugiai ir užtikrintai ramiai. Tikriausiai girdėjote, kad šalyje dabar vyksta konkursas Geriausias Lietuvos vairuotojas 2015. Siūlome pažiūrėti reportažą iš atrankinio turo, kuris vyko Klaipėdoje.
Šeštadienio popietę Klaipėdos kruizinių laivų terminale startavo tradicinis jau 14-as renginio istorijoje konkursas Geriausias Lietuvos vairuotojas 2015. Į pirmąją atrankinį etapą susirinko daugiau nei 50 pretendentų, teisingai ir greičiausiai atsakiusių į Delfi portale paskelbtus atrankos klausimus. Konkursantus burtų keliu atrinko kompiuteris. Klaipėdoje varžysi ne tik Uostamiesčio atstovai, bet ir Tauragės, Gargždų, Palangos, Kretingos, Plungės, Skuodo ir kitų aplinkinių rajonų vairuotojai siekiantis šio titulo. Tarp jų buvo ir renginio organizatoriams gerai pažįstamų veidų, laimę konkursuose bandančių ne pirmą ir net ne antrą kartą. Teorinės konkurso užduotis pirmajame konkurso etape geriausiai sprendė Tomas Janauskas, iš 30 klausimų suklydęs atsakydamas į 6. Praktinio vairavimo arba slalomo trasoje, kurią Klaipėdos kruizinių laivų terminalo aikštelėje įrengė žinomas lenktynininkas Darius Baltramijūnas ir kurioje visi pretendentai savo sugebėjimus demonstravo vairuodami naujausius Toyota Avensis bei Toyota Auris automobilius, pripildytus vienodais Neste Oil degalais, greičiausias buvo daugkartinis šių konkursų dalyvis Edgaras Liepa, aplenkęs Tomą Kuprį ir Benediktą Bočkų. Iš tikrųjų, kas liečia teoriją, tai šiek tiek domėjausi. Kiek žinau, reikia ir žurnalų skaityti. Ne labai stipriai nesiruošiu to klausimo, bet stengiausi. O vairavimo formą stengiausi palaikyti būtent slalomuose, mėgėjiškose varžybose. Kaip ir rytoj važiuojame į Vainuodę daugumą, iš nugalėtojų netgi į greituminį slalomo etapą. Vairavimo įgūdžius toliau tobulint. Kas šiandien buvo sunku, lengva, įdomu, gal kažkas naujo? Sunku, iš tikrųjų, kur trasos rengimas buvo, Darius, kiek žinau, buvo atsakingas, jisai pasistengė, kad būtų labai mažos tolerancijos klaidų, tai reikia itin tikslaus vairavimo, kas iš tikrųjų gal yra ir sunkiau, bet to pačiu ir mano profesionalumą didina vairuotojai. Į finalinį etapą pateko 5 geriausiai užduotis atlikę dalyviai ir 2 geriausiai pasirodžiusios moterys. Delfi interneto vartuose teisingai atsakė į organizatorių užduotus klausimus, jūs dar galite įrodyti, kad esate tikrai geras vairuotojas. Kitas atrankos etapas vyks kitą šeštadienį Vilniuje, taigi dar galite spėti. Na, aš su jumis atsisveikinu ir linkiu saugaus gero kelio. Ir neviršykite saugaus leistino greičio. Sudie.